Sveiki visi du TV žiūrovai, dar kartelį įsijungia mūsų nuostabiojo pokalbių laidą. Šiandien pas mūsų svečiuose Liepa Mondeikaitė. Labą dieną. Labą dieną. Liepa, pradėkime nuo svarbiausių dalykų, sakyk tulpė. Tulpė. Su gimtadieniu! Dovanos į studiją! Taip, pram, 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 pram. Taip. Kokia faina. Tai visi kartu su žiūrovai nuo ašo. Gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo diena. O dabar vieną ilgą valio. Valio! Aš nežinau, ar tau yra taip sakę, bet man žiauriai dažnai sako, kad aš su Liepa esu panaši. Nu, vienas dalykas... Tai kas čia sako, akli žmonės? Jeigu dabar būčiau blondinė, gal dar labiau panašės, bet šiaip pailgas veidas, mes abi labai mėgstam daryti vieną, žinai, kokį tokį... O tokį dalyką. Man keiščiau, kai kad su Liepa mane palygina, tai dar okei, bet man keiščiau yra, kai, pavyzdžiui, aš susigarbanoju plaukus, man sako, Jėzau, kiek tu panašiai į Rūną. Kaip? Okei. Ką? Aš žinai, Rūnas irgi. Jo, man labiau. Man tai labai dažnai Instagram'e siunčia žmonės, kad aš esu panaši į kažkokią tai aktorę iš turkų serialo, kurį rodo per LNK. O, tai tau pradėjai žiūrėti? Aš kažkada įsijungiau ir man kai siūsdavo, nes man atsiunčia kokį print screeną, tipo aš pasižiūriu ir man visiškai nepanaši, nu, absoliučiai. Ir kažkada aš įsijungiau tą serialą, nu, tipo random. Kažką žiūrėjau ir pagalvojau, kad yra panašumų. Yra. Bet žinai, čia yra toks dalykas, kur tu gali būti visiškai iš tikrųjų vizualiai, ne, bet daryti kažką su veido arba kažkokią emociją išreikšti labai panašiai į tą žmogų ir sakys, blema, nu labai panašus kitas, žiūr, ką čia, kur? Ir aš dalyvavau muzikinę kaukę, yra. Tai aš esu panašiai Michaelą Jacksoną dar daug kas sako, nes pas mane yra... Nu, ta... Šnervės ponus. Man yra, ir man atrodo, gal iš šitos pusės, nežinau, ar iš šitos, iš kažkurios, ir kad nu, turiu tą nosį smailą, ir dar kai dalyvavau, ir mane, žodžiu, mane dar nugrimavo padarė, tai aš žinau, kad nugrinai atrodžiu kaip Jacksonas, absoliučiai taip pat, tai vat turiu. Ir mano šiaip yra veidas labai labai dėkingas tom, kad ten jo galim labai daug ką nupiešti. Atrodo, kad pakankamai yra ryškus bruožai pas mane, bet jie yra tokie gal standartiniai, nežinau, ir labai lengva, nu, ką bedarydavo, viskas labai gerai gaudavas. Nes tarkim, kitų žmonių yra labai sunku paslėpti, nu, bruožų žmonių. Tai vat pas... Nu, ten, pavyzdžiui, kokį Sipavičių suvaidinti, tai vis tiek visiems sunku yra. Ja. Sipavičių? Kodėl Sipavičių sunku suvaidinti? Nu, nes nu, sunku sugalvoti kažkokį labai išskirtinį bruožą per plikės. O ką šiaip sunkiausia buvo muzikiniai kaukiai tau įkūninti? Čia buvo prieš kokius gal 7-8 metus. Nežinau, man su metų prisiminimais yra labai sudėtingas. Gali būt, kad tai buvo prieš 15. Ne, tiek nėra muzikiniai kaukiai. Gali būt. Bet ką buvo įkūnių sunkiausia, gal turbūt Maraja Kerį gal kažkokią, nes dainuot buvo gal sunku tiesiog, bet aš labai man sekdavos gerai vyrus kažkodėl imituot geriausiai, kur būdavo. O balsą pavykdavo nukopijuoti, nes man va čia va mistika yra kaip moterį vyrišką balsą padaryti, jeigu jis ne falcetas. Tai kažkaip ne, balso gal nepavykdavo, bet kai tu vizualiai panašiai labai atrodai, tai žinai, to balso kitą kartą jau net nebeklauso, nes tu tiesiog vizualiai, žinai, matai ir tau juokinga yra, nes labai taip atrodo, žinai, panašiai. Ir aš atsimenu, dariau Laimutį Purvinį. Tai buvo, nu, number one, pats geriausias mano pasirodymas ir atsimenu, kad plyšo komisija visa ir pradėjau ir aš plyšti iš jo, kur, žodžiu, buvo labai labai gerai, tai ten ir balsas buvo ir išvaizda, nes užklijavo man tokią plikę, čia tokių kelis plaukus iškišo, nu, žodžiu, mua, buvo. O kaip jausmas, kai tau uždeda tą silikoną ar ką ten dedant galvos ir tavo plaukus paslėpia visus? Nu, matai, kad kities, jo. Jo, nu, kaip? Aš esu toks žmogus, aš nebijau būti negražu. Nu, man nėra tokio, kaip, pavyzdžiui, kiti žmonės turbūt bijo, vat, moterys ypatingai, kad Jėzau kažkaip negražiai atrodo, nu, vat, ne, man va šitos baimės nėra, nu, ir man kažkaip būdavo fain, man būdavo jokinga ir kai uždėdavo, tai tu, nu, kaip su kepeliu iš jo galvos. Bet vat, pavyzdžiui, aš dabar mačiau... Kaip ten tos plaukus suslėpė? Simona dabar irgi buvo, irgi uždėta. Ir... Kokiu būdu paslėpė to? Aš visai prisizūminu. Ten yra tokia technika, tenai, žodžiu, tavo plaukus paima suriša, žodžiu, jos taip sulaižo ir paskui užklijuoja tokį silikoninį daiktą. O kur kaip... deda visus kitus plaukus? Tai jos va taip, nu jos va taip, aš kaip čia pabandysiu, va kažkaip va taip, va tau su...
Ne guzą daro, bet nu, išsklaido. Tokį, išsklaido, ir tau atrodo, va taip. Tinklelis, matyt, koks... Nu, didesnė, biškai gal labiau. Ir uždeda tau tokį silikoną ir paskui jį priklijuoja ir prigrimuoja. Ir, nu, taip, yra tenai. Kaukė, va, tas yra labai fainai, kad tikrai tenai daug pastangų deda, kad na, tas vizualas atrodytų gerai. Ir užtrunka, ten tie ir ilgi filmavimai būdavo, aš atsimenu, bet, nu, užtat vaizdas tikrai būdavo labai labai čia geras. Čia mano viena svajonių yra sudalyvauti muzikiniai kaukiai ir kadangi grimerės yra, nu, vis tiek, kadangi užkaliusi daug metų dirbė, tai ten yra tokia plaukų meistrė Andželika, kuri pasakė, jeigu tu kada nors dalyvausi muzikinį kaukį ir tau duos pliką žmogų, aš tave užmušiu. Nes pas mane yra šiaip trauma nuo vaikystės, mus mokykloje vežė iš Radviliškio į Šiaulius į baseiną, nu, vaikus paplaukyti. Ir, nu, taisyklė reikia tą guminę kepuraitę uždėti, o pas mane pas vaiką plaukai iki šiknos. Ir dar storis toks plaukų. Ir dar to, jo. Ir man sako, aš ten bandau visaip kaip uždėti, man nesigauna, man trys mokytojos bandė uždėti kepurę, galų gale, kai jos suprato, kad kepurė užsideda tik ant plaukų, va čia toks, jo, toks kiaušinis čia, tik, o čia nieko, nu tai man supinė drakoniukus ir sakė, varyk taip. Maišą reikėjo kokį nu. Nors tiesiog. O dabar jau, žinai, jau trumpesni plaukai, jau čia gal kažką ir padarytum, bet kai, va, taigi čia, tai ten reikėjo sukti, žinai. Maridžia, nugrinai, labai geras pavėjimas. Maridžiantė. Tai vat man sakė, kad ne. Žmogaus iš tavęs. Dėl to tavęs turbūt ir nepaima dar, žinai, galva. Jo, čia vienintelė priežastis. Išeiga bus, žinai, kosmetinių priemonių per brangiai gaunas. Yeah. Tai va, fainas, fainas projektas tikrai ir kažkaip daug yra tų projektų visokių, tai... O tu Eurovizijoje dalyvavus, arba galvoju, aš nebūsiu mint. Daug. Daug, okei. Okay. Jo, daug ir... Pirmas mano dalyvavimas buvo žiauriai sėkmingas, iš tikrųjų aš dainavau su tokia daina, pasirodžiau Laukiu. Ir aš, man atrodo, nacionalinėje atrankoje likau jau tam finale, trečia ar ketvirta dabar neatsimenu. Nu, kad tikrai buvo labai labai ir po to kažkaip tokių, vat tada mano gal toks... Tai žinomumas ir padidėjo, nes labai daug gerų, atsimenu, komisijos komentarų gavau ir nu, kažkaip, kai va toks ir komisija apie tave gerai komentuoja ir visa kita ir žmonėm, tai kažkaip labiau gal atkreipė į tave dėmesį ir tada kažkaip tada ledai pajudėjo ir kelis kartus po to bandžiau, bet jau nebe taip sėkmingai. Ir... O tai kai tu žiūrėk, jei pirmą kartą tavo tikslas buvo, kad tie ledai pajudėtų, ar tu norėjai, nežinau, iššūkio savo kažko, kas čia buvo? Nes klausimas mano, todėl, kad kai kurie kartais akivaizdžiai matosi, kad eina ledus pajudinti ir ten tokį krinžą daro ir tu galvoji, nu, tai tu judink tos ledus. Aš šiemet vieną mergaitę su palme netyčia pas ir nuėjo iki finalo. Kažką ten kažkaip. Bet, aš žinok, neatsimenu iš tikrųjų, koks ten tikslas buvo. Aš manau, kad tai buvo turbūt labiau jo noras, kad tave daugiau pamatytų, ta didesnė auditorija. Ir aš gal skeptiškai atsimenu tuomet žiūrėjau, nes tai buvo labai populiaru dainuoti angliškas dainas ir aš atėjau su lietuviška džiazinio stiliaus daina, kuri nu visiškai absoliučiai nedvelkia dar tais laikais eurovizinė daina, nes tada ten būdavo how we are boom forever vėjas pučia plaukai sklaidos o aš ten atsimenu stavėjau su tokia balta suknute prie mikrofono ir ten kažką laukiu aš taip laukiu ir gal nu visiškai būsiu nesuprasta nesąmonė ir labai netikėtai viskas pakrypo gera linkme ir tada tu buvai Monika Liu anų laikų tada taip ir aš ir va tada tikrai buvo kažkaip tas sėkmingas toks periodas labai ir sakau bandžiau dar ir kelis kartus ir supratau kad tuos kitus kelis kartus dalyvaudau irgi tik kad dalyvaut ir supratau, kad nu nesąmonė yra taip dabar eit tik kad dalyvau, nes tu turi ateit su žiauriai pasitikėjimu, su tikėjimu, su gera daina, kurią tu labai tikėjo čia tokiu padalyvauti, aš manau, kad Nu. Bet klausi, kas ten pas te apskritai karjeros pradžia kažkokiam mistikom buvo apipint? Tu, pavyzdžiui, žinai jos vardą? Liepa. Ne. Jis atė, vaikinė. Tada nežinau. Susipažinkit, Karolina. Malonu. Karolina? O kas tu irgi nežinojai? Nu, aš kažkas lyg raidį, bet... Nu, pritark man, kad ne aš vienas šitoks būjau. Šiaip jau čia yra pakankamai žinoma ir aš čia neslepiu. Nu, čia nėra jokia paslaptis. Tai Liepa buvo sugalvotas man sceninis vardas, tuometiniu mano prodiuseriu. Tai jie kažkaip man sugalvojo šitą vardą ir jis man žiūri prilipo. Ir dabar pas mane yra... Ties kryškalnių maždaug keičiasi, nes aš gyvenu Klaipėdai, tai gyvenu, mano tėvai gyvena Klaipėdai, aš gyvenu Vilniuje, bet nu, kai važiuojam pas tėvus, tai Vilniuje aš visur čia kur esu Liepa, o Klaipėdai aš esu Karolina. Tai pas mano vyrą irgi, sakau, mes juokiamės, kad Vilniuje jis mane Liepa, ties kryškalnių pakeičia ir jau, kai nuvažiuojam pas mano tėvus, Karolina. Wow. O tavo vyrui, kas labiau patinka, Liepa ar Karolina, nes aš jau biški žmonės skiriasi, nėra taip? Nu, nes namie pas tėvus gal švelnesnė. Karolina, tai žinai, prie ūkio labiau, tai. Jis
paprastesnė. Karolce. Jo. Ne, nežinau, net nesu iš tikrųjų paklausęs vyrų. Čia reikia vyro klausimą. Mane šiaip vyras namuose jis nevadina manęs vardu. Nes, nu, mažiukau! Mes visi turim tos tokius. Mažiukai, jis mane pupytė vadino. Ta prasme, jeigu iš pirmo aukšto šaukia į antrą, tai šaukia pupytė? Pupytė. Pupyt. Bet šitas yra pupyt, šitas pupyt yra toks, nes mes savo dukteriečią, tokia būdų, kai gimė, atsimenu, mes pupytė, jėžių, mažytė, fainutė. Tai čia tas pupytė nėra, kad pupytė. Čia toks, pupyt. Pupytė būna vėliau. Šitas pupytis toks yra, Bet jeigu šauktų ne šitą, tai Karolina kviesto ar Liepa? Liepa. Turbūt Liepa, bet jeigu mane namuose pašauktų Karolina, aš nesuprasčiau turbūt. Sakyčiau, ai? Ką prisidirbau? Ką prisidirbau? Kažkas ne taip, turbūt, jo, tai yra bet aš esu pripratus ir man sakau, labai būtų keista, pavyzdžiui, jeigu tu man sakytum Karolina. Nu, man būtų labai keista tau tai sakyti. Sesė, pavyzdžiui, man sakytų Liepa, nu, aš irgi nesuprasčiau, nes aš labai atskiriu, kur kas mane kaip turi, į mane turi kaip kreiptis. Geras. Kiek metų jau, ta prasme, tave visi vadina ir žino kaip Liepa? Tai aš pradėjau šitą muzikinį savo kelią nuo 2010 metų. 13 metų aš esu Liepa ir aš sakau, labai pripratau. Ir būna klausimų, ar nenorėtum pasikeisti vardo, tai nu ne, niekada nesikeišiu aš pasie, nebent buvo man tokia mintis, kad gal pasidaryti per brūkšnelį, nu bet žiauriai ilgai gaunas. Karolina Liepa Norkevičienė, ten tokia dar reikėjo Mandeikaitę pasilikti. Tai per daug ir kažkaip sakau, bet ne, nekeišiu vardo, nes man Karolina yra labai gražus vardas ir bet Liepa man Iš Klaipėdos esi, tai tu gal žemaičiuoji dar? Ne, nežemaičiuoju, nes Klaipėdoje nieks nežemaičiuoja. Nes čia tu būtum tas visiškai krasomadris atvejus, bet tai būna, žinai, kur žemaitė, būna Vilniuje gyvena, žinai, tokia fainulkė ir pat paskamina mama, žinai, vidury, važiuoju, darbų. Nu, mam, ko negal šnekėti ir tada, tipo, va! Ne, pas mane nėra, šitą mes nežemaičiuojam Klaipėdoj, tai neturi. Pas mums Klaipėdoj yra šiaip kažkokia kitokia kalba ir aš būdavo, kai pradėjau atvažiavau Vilnių ir sakydavo, kad tam tikrų žodžius labai keistai kirčiuoju. Aš dabar nepasakysiu pavyzdžio, bet nubūna kažkaip, kad kažką aš pasakau ir sakau, kaip tu čia kričiuoji. Ir ta prasme, nu, normaliai, žinai. Normaliai, nu. ir yra tas Klaipėdoj tam tikras kažkokių žodžių sukirčiavimas kitoks, bet tai nėra kažkoks termiškas dalykas, tai tiesiog yra. Na, čia kaip pas mums Radviliškiai yra persikraustyti, jo. Pervažiuoti, mane tai net purto, aš niekada taip nesakau. Mano vyras, kadangi jis yra iš Panevėžio, va irgi turi visokių tokių pervažiuoti. yra ten. Na, žodžiu, neatsiminsiu dabar, bet tu išgirsti ir iškart supranti, panevežėts. Panevežėts. O tau nebūna, kad, pavyzdžiui, nes Vilniuje mes turim kyrų, ar tai žuvėdų, aš nežinau, čia klykia kartais, tau nebūna, kad kartais kerta per galvą, kad palauk, aš nenu. Jo, kur aš? Ne, nesumačius čia kyrų ir žuvėdų. Yra. Prie spaudarme, ten, žinok, ten aplinkui, ten tam kvadratė, ten yra, žinok, ten tikrai. Ne, nesu pastebėjus. Nes tos eda šiukšlės ir klykia. Aš tai varnas, tai pastebiu, kur aš šiukšlės eda. Jo žiauriai protingos, blemba, žinok, aha. Taip, jos labai. Pas mus parke, aš kur šunį vedžioju ir spadžios, kaip sugeba iš tų jau tie pastatyti specialus šiukšlynai, kur tu ten turi taip specialiai kišt ranką, ten jau taip nėra, kad atver. Ir jos vis tiek sugeba viską iš ten išsitraukti. Aš mačiau, kaip šiukšlių maišą atrišo tiesiog. Tai aš tiesiog atrišo. Ne prakandžiojo, o atrišo. Tai Olandijoje buvo realus eksperimentas, jie buvo išmokę varnas nešti cigaretės šiukšlės į tam tikras vietas, kur gaudavo varnos atlygį maisto. Ja. Ir ten tipo buvo žiauriai pasisekęs eksperimentas. Tai yra tikrai žiauriai protingi gyvūnai. Jo, labai ir čia yra tikrai, nu aš jau esu, ir aš esu, va, Ir aš esu tikrai skaičius, nu, kad varnos yra vieni iš protingiausių paukščių ir kad šiaip kaip gyvūnai labai labai protingi. Tai kai jūs varną vadina, kas nors, tai jūs neįsižeiskit. Ja, karvė irgi, nes labai gražus akis. Akstutės yra akis labai gražus. Aš, kadangi tik tai esu norėjęs dainuoti ir svajos, ar dainininkas kaip sportininkas privalo palaikyti formą? Ar tau gali būti, kad tu pusę metų ten bimbinėjai kažkur, sako, žiūrėk, koncas yra tvarai ir lieg ir niekur nieko. Kažkaip gal turbūt labai neprofesionaliai nuskambėsiu, bet... Nu, ne... Gali meluoti čia. Bet nesinoriu, nors kažkaip tiesą sakyti. Nu, kažkaip nežinau, nu, neprarandi tu tos formos, jeigu ir tu daug laiko... Aš galiu atsakyti už Liepą, nes aš ją turėjus keliose muzikinėse projektuose, kuriuos aš dariau. Tai ji gali, pavyzdžiui, ji yra toks žmogus, kur jai reikia biškį užpakalį paspardyti, nes jinai užsimano, jinai dega, po to biškį nesigauna užgestą ir vat, kai jie paėmė į projektą, jai būna geras spyris iš šikną, prie
aš tai gali du metus nieko nedaryti, nei vienos dainos būti neišleidusi, niekur nepasirodžiusi, nes taip aš šiuo metu aš mokausi, žinok, aš šiuo metu politikos mokslai. Taip, dabar niekur neįsi nedainuosi. Jo, niekur nedainuosi, skambini, ne, ne, žinok, man egzaminas, rytoj negaliu. Ir tada jinai ateina į projektą ir tu jas neišvaryši iš repeticijų salės, nes jinai tada jau fiu, ir vat, nu, tiesiog. Tai yra, jo, kad man reikia labai tai jeigu jinai visada taip būtų, tai gal jinai areną jau rinktų, bet biškitingi žmogus. Jo, šiaip yra pas mane tas, kad kažkaip man kol neduoda nieks iš šalies, nu, vat, nereik man prieš kažką atsiskaityt, tai aš taip ir nieko nedarau, bet jau kai man, vat, projektas yra, man reik prieš kažką atsiskaityt, man, vat, ten prieš komisiją, prieš žinomus. Nu, eik namo, nedarai biškai parepetuojam. Ir tada pas mane įsijungia kažkoks toks keistas dalykas, kur man atrodo, nei laiko, aš laiko nebeskaičiuoju, nieko man nebereik, man tiesiog reik, vat, tame būti ir idealiai viską padaryt kažkodėl, vat, jau tenai maks. Tai, bet sakau, o kai man nieks neduoda to spyro, tai aš, vat, sėdžiu savo. Baigėsi projektelis ir miškė liūdį jaučiu, ne? Jo, liūdžiu. Man, aš kažkaip labai buvo gyvenimo toks periodas, kur daug tų projektų vienas po kito buvo, tai man buvo labai labai fain ir dabar toks yra štilius projektų prasme ir aš kažkaip va taip pasėdėjau, patingėjau ir pagalvojau, kad tiesiog turbūt reik nieko nelaukti ir pačiai pradėti kažką daryti labiau ir dabar va pradėjau iš tikrųjų ir... Purvinio coveris darysiu. Jo, darysim arenas. Gerai suėjęs. Kultūros centras. Tai ir kažkaip sakau, dabar atsirado ir Moulin Rouge toks projektas ir va, kas man irgi turbūt buvo toks kaip spyris, tai va, paskui aš pradėjau programą su gyvo garso grupe koncertuoti, daryti. Tai kažkaip... Neseniai su Deividu Zvonku mano Radviliškėje koncertavo. Tu iš Radviliškio, tai taip. Buvo labai fainas koncertas, iš tikrųjų labai kažkaip... Mes labai gražią naują kultūrkę atsinaujinę turim. Jo, taip. Gražiai buvo labai... Ten buvo, ta, ne? Taip, taip, kultūrkė ir buvo tokių žmonių. O pianino normalų davė fortepioną. Taip, fortepioną labai gražu. Nu, labai buvo gražu, tikrai labai nu, tokie svečiai atvažiavo, žinai, Zvonkus, nieko reiks, jie to geresnį ištraukti. Buvo tokia pakankamai sudėtingas tas koncertas, vien dėl to, kad aš šeštadienį vyko koncertas 7 valandą vakare, o aš tik tai trečią dienos parskridau iš kelionės. Tai žodžiu, parskridau ir tiesiai su čimodanais važiavom, lagaminis, atsiprašau, važiavom į Radviliškį, tai buvo šiek tiek baimės ir ko, bet viskas labai gerai baigės. Tai va. Tai žodžiu, tai reik man tų spyrių kartais, bet ir vėlgi, čia yra toks nu, durnas nuvalkiotas dalykas, kad viskas pasidaro tik tuomet, kai tu kažką darai ir tu tą supranti realiai, bet tu vis kitą kartą labai tingi tą daryti. Ir aš dabar pastebėjau, kad nu, vat, sugalvojau tą projektą su gyvo garso grupė ir kai tik tai pradėjau daryti, aišku, nei tų užsakymų, nieko nebuvo, tu atrodo, blemba, nu nesąmonių, nesigauna ir kam tu va čia stengiasi ir nieko, jokių vaisių atrodo. Bet kažkaip po truputį ir aš va dabar žiūriu, vat, ir šiai vasarį kažkaip vis daugėja ir skambina ir tai yra tiesiog reik pradėti daryti. Nu, nebus taip, kad... Nu, ir papasakot, kad tai darai. Jo, ir papasakot, kad tai darai. Nes aš galvodavau seniau, kad man kažkas paskambins ir pasakys, Liepa, gal tu galėt važiuoti pas mūsų gyvo garso grupę po koncerto. Nu, nebus taip. Tu turi kažkaip rodyti, daryti, jau turėti kažkokį tai produktą. Ir tik tada atsiranda, vat, jau realus kažkiek ir užsakymų ir visa kita. Ir sakau, vat, tokie dalykai gyvenimą padeda supras, kad, nu, iš tikrųjų, reik daryti, nes, nu, niekas, niekaip, niekada tau nieka neatneš ir nepaduos. Viską turi pas mūsų, pavyzdžiui, yra kita sėkmės istorija. Nedainavo, dalyvavo projekte kaip nedainuojantis, nemokantis žmogus, dabar turi grupę ir koncertuoja. Nu va, prašau. Per metus. Jo. Tai vat gavosi netyčia. Nu, bet vis tiek, nu, žinai, kažkokio darbo buvo įdėta. Ne, tai ten visi filmavimai, taip toliau, čia man yra buvo pasakė, jeigu, tarkim, kažką pradedi daryt, ir, nu, dažniausiai visi, žinai, ten mėnuoja, du, ne, ai, nieks nežiūri, nesigauna, žinai, ir viską meta. Nu, leidi rankas, jo. Ir man buvo sakė, kad jeigu po 5 metų tau nepasisekė visgi, tada, okei, okay, buvo bloga idėja. Bet reikia visada to laiko ir visada duok savo 2, 3 iki 5 metų. Ir va tada, jeigu jau tada nepasisekė, nu, okei, okay, galbūt esi ne tenai, kur reikia. Bandy kažką kitą. Tai man irgi tas pats ir tau, nu, visi, žinai, kiek metų visą šitą darom, tai, nu, nebus taip, kad... Bandžiau, padariau ir jeigu nieko užsakymų negavau ten per mėnesį. Iškart nebuvo ir ne. Jo, ir viskas. Ne, tai irgi reikia daug. O tu kaip pradėjai, tu norėjai dainuoti ar tave verti tėvai? Oi, ne, tikrai neverti, aš visą gyvenimą labai norėjau ir čia nuo pat vaikystės aš dainavau, aš darželiuose ir, nu, žodžiu, visur pas mane ta muzika buvo. Namuose dainuodavai ten babutėm? Dainuo ir būdavo labai šitas man kas nepatikdavo, kai būdavo koks nors jų ten balius. Taborėti. Tai nemyli tėtės, nedainuosi. Ir aš atsimenu, o tokia, nes tu vaikas šiaip labai daug kompleksų turi ir ta gėda, nu, tau atrodo, dabar man pasakytų, padinok dzin, atsistočiu ir padainuočiau be jokios problemos. Bet
tada tu nu, ten kažkoks atrodo, kaip čia ką čia. Giminė žiūri. Jo, ir tu tokia jausdavais kažkokia, nu labai. Ir vat būdavo tas, kad padainuok. Ir dar būdavo kitas pas mus bairis namuose, kad, nes aš turiu dar dvi seseris ir mes visos baigė muzikos mokyklas. Tai viena sesė baigė fortepijoną, kita baigė smuiką, o aš irgi fortepijoną. Tai jau būdavo jau kita stadija, tai kad man dukrytės, jo, taip, wow. Kad viena groja pianinu, kita groja smuiku, o jau trečioji dainuoja. Tai čia mano tėčio visą laiką būdavo tokia svajonė, kad nu, mes jam vat, padovanosim tokį kažkada koncertą. Ir jo 50-mečio progo mes surepetavom ir padarėm šitą. Oi. Ką dainavot? Žinom, tikrai nesimenu. Tai buvo pakankamai senės, manau, tėvai vyresni yra. Tai čia prieš 20 metų buvo. Tai, bet kažką ten buvom sukurpę, atsimenu, su sesėm. Čia yra super. Bet sesės mano nemuzikuoja, aš vienintelė atlikau, kuri muzikuojanti. Bet jo, nuo pat vaikystės ir nieks nevertė ir aš visą laiką labai norėjau dainuot, muzikuoti ir kai aš išvažiavau mokintis į Vilniuje mediciną ir atrodo po mokyklos, nu, kad viskas jau tai buvo, dabar jau mano kitoks kelias prasideda ir man buvo labai sunku ir vis tiek nori, nenori, ta muzika atėjo pas mane ir, kaip sako, nuo savo likimo turbūt tu nepabėgsi ir nuo to, kas tau lemta daryti, tai vat ir... O jeigu nedainuotum, nebūtum dainavus, ką, vat, ką ta, kaip tu įsivaizduoji, ką tu dar veiktum? Aš labai norėjau ir tevams sakydavau, kad aš tosiu archeologiją. Aš labai atsisakiau. Ne, čia dar čia mergaitiškas labai dalykas. Ne, žinau, man dinozaurai ten Egipto piramidės buvo, jo, ten iškišiau labai... Egipte buvau vieną kartą ir nesu bus prie piramidžių. Ir mano gyvenimo svajonė yra nuvažiuoti į Egiptą. Ir man vyras sako, nu bet ten nesąmonė. Ten sako, nėra ką veikti. Ir sako, tos piramidės, ten sako, tai vidury miesto, jo. Slėlijos atrodo, bet sako, tenai visame kame, sako, ten yra šiukšlynas, nu absoliutus. Bet man, atgalvoju, nu, gyvenime pragyvenus ir nenuvažiavus, nepamažius piramidės, atrodo, nu kažką ne taip gyvenime darau. Ir aš nuo vaikystės būdavau, vat, su tom piramidėm, aš tas istorinės visokias knygas. Nu, žodžiu, man būdavo, wow, aš taip norėjau, bet man tėvai visą laiką mane nugesindavo, ką tu čia Lietuvoj siekus kasinėsi. Nu, žodžiu, tokia būdavo. Ta patį girdėdavau. Ta paimsi va teptuką ir sodę, žiūrėk, žemės pavarinėk ten. Nedarykit taip vaikam, nu, nereikia. Nu, eite guleina ir daro. Man nežinau, kaip sodina šitas. Aš negaliu. Jo, ir aš galvoju, nes mes dabar va su vyru buvom kelionį, buvom Stambule ir nuvarėm į archeologijos muziejų. Ir ten vat visokių tokių, kaip ten ale kur Trojos vieta, kur ten rado, nu žodžiu, ir ten yra video, kaip jie ten kas, ir aš taip žiūriu, ir man tiek įdomu, ir atrodo, nu vat, kaip aš norėčiau to vietą būti ir kasinėti, ir murzina visai, ir vat atrodo, ten būtų buvę man labai labai gerai. Ir dainuoji ten. Ta visa, ta istorija, ta antika, tai vat man yra labai kažkoks vat toks traukiantis dalykas, nežinau, turbūt aš ten iš tų laikų atkeliavusi esu. Tai... Aš taip pat turėdamas irgi archeologinių ambicijų turinti vaiką, niekaip neprikalbinu man su žemės darbais, pavyzdžiui, padėti. Man atrodo, kaip būtų logiška. Sukast kokią tai lysvę. Nu, čia, žinai, su kažką, bet ne, jokių būdų neįmanoma. Tai... O darot su jėtos, mes tai jos sekretais vadindavom, kur stiklas ir po apučio gėlyčių pridedi užkas ir po to taip su pirštu atkasi, kad ten pukas guli nedarytų. Aš nerodžiau, nes pas mus nėra kur kas. Nedarytų atvaikystį, tai? Sekretas? Nu, tik paslaptis sekretas. Nežinau, bet visas kiemas jos sekretais vadindau, nežinau kodėl, bet paimdavai sudužusio butelio gabaliuką, kokį nors randi stikliuką, jeigu yeah. balto stiklo, tai iš vis šakės, tada surinki ten, ką nors palaidojai, po to stikliukų prispaudi ir užberi žemį, ir tada va taip padarai su pirštu ir žiūri. Yeah, mes taip pat tokiu nežaisdavom. Ir, bet po to ateidavai per savaitės, neberasdavai. Taip. Ar būdavo, pažiūrėjau, dviesio su kažko, su geriausiu draugu, arba ten kokia draugiašai kalbini ir čia tipo, vat mūsų ir tik mes žinom. Ateini kitą dieną iškapstytą, žinai, pasirodo kažkas matė. Šiaip, žinokit, man reikėtų kaip ir varyt, labai greit laikas praėjo. Aha. Tai šiandien tiek, ačiū Liepa, kad atėjai. Ačiū labai. O piragą gal gali palikti? Ne. Ačiū jums, labai fainai, labai kažkaip greit laikas šiaip pasiseina. Tai mes tau linkime, kad šie metai būtų tau su nuolatiniu spardymu į užpakalį. Yeah! Ir pamatyk piramidės. O, taip, labai. Va. Šiaip blamba geras labai kažkoks linkėjimas, nes tikrai vat reik pagaliau. Tai ką, šiandien iki kitos savaitės, iki. Ate.